Labas. Taigi turiu dar vieną citatų, kuri man yra neaiški. Ir turiu citatų aiškintą Jevgenijų šalia savęs. Citata yra tokia. Tai, ką tu padarai šiandien, ne vakar, yra tai, kas nulems, kaip tu gyvensi rytoj. Jevgenijau, kaip suprasti? Juk aš vakar irgi kažką esu padaręs. Tai kaip tas vakar yra nesusijęs su mano rytdien? O gal aš kažko nesuprantu? Nu, taip, iš tikrųjų, citatos, kai visada jos būna, turi būti paaiškintas to rašytojo. Ir todėl, be abejo, mokymasis vyksta ne vieną kryptimį ir mes suprantam viską savaip. Bet kartais, net ne kartais, tarkim, yra knyga parašyta ir yra autorius. Mes neturime suprasti kiekvieną savaip, ką jis parašė. Mes turėtume suprasti, ką jis turi omeny, ką jis nori pasakyti mums. O čia yra esmė. Suprasti esmę. Turiu citatos, turi būti visas citatos, turi būti paaiškintos, išaiškintos. Ir dabar kas yra, tai norėtų pasakyti, kad mes sukuriam savo ateitį, bet sukuriam ateitį ne dabar, kad aš dabar šiandien dirbu ir turi kažką gauti. Arba aš šiandien darau kažką taip, arba šiandien prisipažinau meilį ir iškart turiu viską gauti atgal. Esmė tokia, kad dar kitaip pasakyti. Tai kaip jūs dabar gyvenat, jeigu dabar yra rugsėjo, nežinau, kelinta, šešta turbūt, šešta diena, tai nereiškia, kad jūs penktą dieną rugsėjo kažką padarėte dabar pas jūsų dieną. Galbūt jūs kitais metais rugsėjo šeštą dieną kažką padarėt, supykot, apgavot. Ir dabar pas jūsų sudaužytą mašiną, sulūžusi koja. O galbūt du metus atgal, a gal mėnesį. Todėl, kad nu, mes sukuriam viską, todėl nebūna nieko šiaip sau. Tai pas mus, tai mums taip atrodo, mums taip atrodo, kad mes turėtume iš karto žinoti viską, kaip kas atsitinka, bet karma, tai yra priežasčių pasekmių dėsnis, veikia ir atidėtai, pavėluotai. Suprantate, turiu esmė, neveikia iš anksto. Todėl vat ir verta suprasti, kad reikia lavinti save, reikia mokintis. Ir jums ateis ta sėkmė, jeigu jūs daug investuosite, dirbsite, ir kaip ta pati citata, žmonės keisti, jie tingi dirbti 5 metus, kurti savo verslą, bet 30 metų dirbti iki pensijos jie netingi. Čia visiškai atitinka tą patį vat klausimą, kad taip, ką aš gyvenu dabar, tai yra pasiekmė to, ką aš dariau. Už vakar, prieš metus, prieš tris, faktas. Reiškia, jūs galite nuo šios akimirkos pradėti keistis. Nebus rezultato rytoj, nebus rezultato poryt, nebus po mėnesio. Bet nuo metų 2, 3, 5 bus. Viskas. O ar yra įmanoma kažkaip žinoti, vat, kada tas rezultatas pasirodys? Ar kiekvienam darbui, sakykime, jis yra konkretus, sakykime, na tam pačiam vaiko atėjimas į pasaulį. Na, tai mes žinom, kad plius minus 9 mėnesiai, ne? O sakykime, galbūt irgi yra kažkokiam kitam... Taip, be abejo yra. Yra, bet reikia žinoti, ir dabar tikrai nepasakysiu to. Tai gerai. Ne dėl to, kad nežinau, o gal dėl to, kad nenoriu. Tai tvarko, o tai tu galėtų man pasakyti, kada aš... Taip, jeigu aš pradėsiu teisingai gyventi, po kiek laiko aš patapsiu Lietuvos prezidentu? Pasakyk, ką tu darysi ir aš pasakysiu, kur tu ateisi. Nes aš esu profas tame. Ok, tvarkoj. Pasakyk, tai... ką tu darysi, kaip tu gyventi, ką tu valgysi, kur tu bendrausi, ką tu veiksi, nuo ryto, vakare, sportuosi, maistas, aplinka, žmonės, aš pasakysiu, kur tu ateisi. Tai supratau, kad norint žinoti, kada tu tiksliai pasieksi rezultatą, pirma, tu tiksliai turi žinoti, kur, kaip, kokio aplinkoje būsi. Daug reikia visko. Čia aš nepasakysiu daug. Aš sakau, aš žinau, kaip tai vyksta. Aš žinau sistemą, todėl aš mokinu žmonės. Aš žinau, kaip veikia sistema sukurta. Aš žinau, kad yra 9 mėnesiai moterį. Taip, plus minus. Jo? Aš žinau, ir aš viską kitą suprantu, kaip veikia. Ir aš žinau, ką reikia daryti. Todėl aš sukūrėm iš mokyklos. Todėl pas mane yra institutas, pas mane yra individualus. Todėl aš įmonės konsultuoju. Ir būtent dėl to aš žinau, kaip veikia sistema. Kaip žinau, mašina, kaip surikt varyklį. Jo, meistas ten, jo, žinosi, kaip ten turi kur kas gulėti, kad veiktų. Taip. Jis žino procesą. Jis varžtas prisisuka 2 sekundės, jis neprisuks jį per pusę sekundės. Ir nereikia minutės, kiek reikia. Ir taip pat aš irgi žinau. Jeigu pasakysi, bet man reikia žinoti, ko tu nori ateiti, arba ką tu darai. Du variantai. Jeigu tau reikia numes svorį, aš tu galiu pasakyti, ką reikia, valgyti, sportuoti, tu numesi svorį, arba priaugsi, taip? Tu turi tikslą pasakyti, jūs turite irgi draugai visi žinoti tikslą. Nedaryti dėl darymo. Mes dažnai būnam, nu, aš tenkiu, kur?
savaime atsitiks, savaime sutiksit kažką, gausit netyčia darbą, netyčia pavyks, vis kažkaip susitvarkys, niekaip nepavyks. Arba sakot, ką jūs darot gyvenat, sakau, geriu alų kiekvieną dieną, valgo pizzą, sakau, nu tai ką, po metų sversi plus 5 kg, tai yra, aiškiai, bet tai yra visur, versle, santykiuose, visur, kas laukia, galima nuspėti, matyti, aš matau, plus dar aš matau. Tokia sistema. Todėl arba Virginiu, kas klausimą? Matai kaip gražu? Taip, aš dėl to ir filmuoju dabar. Mes čia filmuojam, žiūrim, nes labai gražu. Žinau, kad draugai tikrai Kroatijoje dabar važiuojam. Pravažiavam Bosniją. Baigėsi mūsų kelionė iš stovyklos. Buvo savyko stovykla Jotkalnyje. O taip, supraškai praleidom laiko. Kai visada jau šiais metais antra. Dar trečią darysim spalio mėnesį. Galėsit dar jūs prisijungti. Taigi grįžtant prie to, viskas priklauso tas rezultatas. Taip, nuo šitų dalykų, taip, visiškai teisinga, reikia suprasti. O tikėtis, žinokit, nu, kaip suprantat, kaip ten viltis kieno motina. Tai va, siūlau žinoti, suprasti, mokytis. Todėl vienintelis greičiausias kelias, vienintelis, tai yra gauti žinias. O aš manau, kad jūs pamatysite tą video, kur aš irgi filmavau iš Jotkalnijos apie būtent apie tai, kad tarp jūsų ir tikslo, tarp jūsų ir jūsų tikslo yra tik žinios, žinių trūkumas, informacija. Ir paskui veiksmai, po to veiksmai, ko reikia kaip, tai jūs turi surasti žmogų, knygą, mokymus, kažką, kurie atves jūsų iki tikslo, viskas. Tai yra tikrai šiam pasaulyje egzistuoja. Gal brangu, gal neprieinama, gal jūs tingit, gal jūs netikit, čia jūsų problema. Bet tai tikrai yra. Ačiū. Tai ką, ačiū jums, kad žiūrėjot. Prenumeruokit kanalą, rašykit laiką, rašykit komentarus. Taip, dalinkitės. Dalinkitės. Būtinai. Laukim jūsų nuomonės. Iki.